Šiandien parodys, kai buvo nufilmuotas Natalijos bunkės ir remio retro klipas Vasaros mergaitės. Čia aš bandžiau pasakyti intro, bet buvo ankstus rytas, tai nelabai gavos. Varom į Kauną. Varom. Porsche bus. Ką gero? Ateik čia. Berniukas, ateik čia. Žiūrėk, šitas po pem, šitas, jeigu imsiu du, bus 30. O tas rūžovas? O ta, rūžovą nori? Nu, aš gal rūžovą labiau. Jis bus brangesnis. Rūžovą reikėtų tada... Labas, o gerai. Rūžovą reikia už 7. Už 7 rūžovas? Ja. Oi, ne. O šitas, oi, ne. Bet žiūrėk, tau gal šitas tiktų. Pažiūrėk. O, pamatuot. O už pydis ar rūžovą negalėtumėt padaryti? Man tas rūžovas labiausiai. Bet su ilgom rankojam nori ar trumpom? Ne, trumpom. Gerai. Gerai? Gerai, ačiū. Oi, pristumsim, hebra. Sveiki, aš Ignas Lelys. Ignelių, pasidėkite. Taip, čia aktoriai, čia užkameristai. Taip sakant, vėl klipą filmuoju. Oi. Šitą tai... į filmavimą gali tiesiog daugiau čia. O remis retro ateina. Va, gali nufilmuoti. Dešimt balų būdas pilna. Ir taip toliau, labas. What's up, Remig? Čia šilkas, tipo? Ne, manau. Čia šilkas, čia didas. Jeigu ten reiks pavairuoti, aš visą laiką prie vairuotojų. Jo. Ne, žinokit, čia yra klausimas, jis čia vadovauja šitam paradui. Tai dabar visos trys tą pačią fotkę kelsis. Tai mes dabar kelsis. Truputį rimtesnė technika, sakyčiau, pasitėm visokių yra laidukų visą. Čia realiai tas pats yra. Turi centą prisukti. Turiu. Nelabai čia sukas. Nu, kaip atsistato? Panašėjai žmonės. Žiūrėk, kaip laikas greit eina. Kas tau čia rankeliai? Ai, su rolikais žvyrai važiavau. Pasikūrėm. Pasikūrėm. 16 valandų, davai! Atrodė sarkastiškai. A tu nesi kiek dirbęs? Jo. O tu matai, mažas jaunas toks. Žinok, ateik pas mane padirbėt, aš tau duosiu įvairių darbų. Gerai. Tikrai, žinok, ir... Parduosim ir tų bliuskių. Oi, tikrai, ir bliuskių, ir slim lady. Nereikų dėti nei vienai tavo draugiai. Nu, reiktų paklausti. Gal kažkuri norėtų, tai žinok, padarysim čia tų reklamų. Gerai. E-shopai, vitaminai. Gerai, pirmas dienos kadras. Vytautas pasiruošęs. Let's go. Joana prižiūri kadrą. Jūs tą tiesiog nešiojotės, nenaudojat. Pirmas kadras, mes žiūri excited. Išpradėsim toj metu, Andriu. Patiekit, Remi, Natalija, Kristina, Goda. Jūs irgi arčiau vieną. O čia garsai rašo? Nesakysiu. Nes aš nežinau, ar galiu sakyti blembački ar ne. 3, 2, 1. Muzikinių filmų paslaptis. Šitas labai puikiai. Kažkaip dažniau jie fotkinas nei filmuojasi. Gal ir gerai. Čia mes nuotraukų klipą ar vaizdo klipą darom. Vaizdo klipas yra 25 nuotraukos per sekundę. Taip, turim Remi Retro 10 balų mūdą, turim Nataliją iš Kauno rajono. Visi vietai. Natalija. Labai gerai. Natalija. Remis Retro. Antra dalis jo. Wow. Slay Queen. Natalija ir Remis Retro. Antra dalis jo. Čia ne bagažinė, čia priegažinė. Čia gal su koja yra, žiūrėk. Tokio piktumo. O, vėl tau. Ačiū Dievui, pakvietėt mane. Aš galiu paimti šitą, jeigu nebenori. Aš pažiūrėk į ją. Čia bitė. Ne, čia mašina. Turime antrą klipo kadrą. Kamera prie gažinį. O, Vytautas, sveiki. Mus pasitinka mergytės, jos jau pasikūrė. Nu ką, turim trečią kadrą. Bahūrai. Dalina ir tik užveiksiu pilnai. Tipo pilnai apčiuo. Varam su šaika prie jūros. Mes susirinksim tik tais Lambo, Porsche'as, make-up'as ir mūsų ekipažas. Tai tik tais mums reikia važiuoti dabar į degalinę. Visi kiti gali varyti kryškalnį, lauk. Kryškalnį bus totelis. Gerai, kad aš su make-up'u.
Einam paskui mane, vis kiekvienam ekipažui po vieną raciją. Dar galėsim paprikolinti. Dėl racijos ir atvarėjau. Truksam, žinai. Paulina, visada excited. Tiesiog su racijom mes niekada dar neturėjom. Viskas rimčiau. Ai, make-up'ui vieną raciją tokį. O kaip galvot, make-up'ui nereik backup'inės racijos? Tu jungi dabar? Vieną. Nu ką, lėkiam į trečią lokeišiną, mūsų make-up'o mašiną. Mes vieninteliai ne kauniečiai nežinom, kur vai. Sveiki, čia make-up'o automobilis, testuojam ar veikia racija, Racija. Excuse me, what you do for a living? Huh? What you do for a living? Aš angliškai laisvai tyliu. Ką veikiat gyvenime? Ką veikiu, va, geriu ir stebiu, ką man sekėjai rašo. Supratau, tai tada gali užsidirbti ant tokios mašinos. Ai, ką veikiu šį, aš supratau, sena, žinok, man sunku labai suprasti, ką sako jaunimas. Kažką, žinok, ne tą veikiam, tokių mašinų mes neturim. Neturit? Ne, žinok. Okei, tu apsimetat? Jo, čia tik tai viskas yra feikinis pasaulis, žinok, Instagramas. Influencer yra feikinis pasaulis, taip. Okay, ačiū. Yo, excuse me, what you do for a living? I wash dishes now. Na. Kadras numeris 4 į Lambo Aventadoro pilamas kuras. O ambairio dizelį pilu. Dabar išduodu kino paslaptis. Rėmis stovi su dešrainiu, o šitoj kolonkiai nėra pardės. Tai kaip jisai su dešrainiu? Tai gavo, jisai pasidarė, pasigamino pats. Kadras, rėmis ima dešrą į burną. Pilamės kūrą. Nu ką, hebra, lėkiau tada. Viso gero. My new car. Tai žinai, pirkit mano kursą. Linką description'e palieku. Realiai per mėnesį galit užsidirbti. Mano va, stecai visi. Kaip man pasisekė tai padaryt. Realiai investavau 100 eurų ir pasidariau. Tai pirkit mano kursą. Dabar jums su kodu TLZN kainuos tik tai 999. Kiek esi greičiausiai važiavus, sakyk tiesą. Puikiai. Paulina pirmą kartą vairuos automatą ir daugiau nei 80 km per valandą greičiu. Ir aš nelabai parkuojas, bet čia ne problema. Ir vis tiek henginį su reperiais. Tai dėl ko aš henginu su reperiais, nes reperiai irgi taip pat važiuoja, kaip aš, jie nevairuoja pat. Čia yra Kauno dalykai, čia mes nevairuojam, mes esam passenger princess. O čia taip jauku įdomu bus ant 200 lėkų. Tokia, pamesim jaučiu ją, ne? Negali būti? Nieko, mes gaudom, jeigu ką. Gerai. Sakė, galėsiu važiuoti su Lambo, bet tada rėmis tiesiog atsisėdo. Ir dabar tiesiog sėdžiu toliau make-up'e. Kas nėra blogai. Gerai, kad pasitaisėjai. Dabar varysim iki kryžkalio ir tada į Palangą. Ir ten jau iki pat nakties filmuosim. Tu jau pasiruošęs iššokti iš mašinos? Jo, first emotions. Nu, jau dabar third emotions. Nu, jau dabar tu paskutinis. Last emotions. Gerai, viskas, gali varyti. Viską kartuokit, ką sakėt. Mes šiandien nufilmavom baisą, filmuojam. Eik, tu žiūri, jokingai atrodė. Plaukai, va tai va. Čia yra dredai. Kam čia mikrofonas? Remis mašinai darys labai daug skirtingų dalykų, vienas iš jų yra šinės. Mašinai, nelogiška. O kas mikrofą prispaudė? Aš jau nenoriu dainuoti šiandien. O kaip tau vairuot sėgės? Eik, tu žiūri gerai sėgės, ten yra du skaičių juostas. Spidometras. Man jis įsauko sulėtinti, ten galvojame su ančiam. Juostas literaliai neįmanoma, pasirodo, ten yra antra juostelė. Ten mylės, va. Ir eik, aš ten skridau tiesiog, ar galvojau vienu momentu, kad tiesiog pakimsiu į dangų. Never stop washing dishes, guys, and you will have car like this. Just buy my course. Link in the description below. Only Bitcoin. Sustojom kryžkalnį, pusę kelių iki Palangos jau nuvarėm. Ruošia kameras į Lambo dabar dėt. Čia lempa. Kamera. Kolonkiai pristumta, lekiam toliau. Aš vėl į make-up machine. Ten šukuosimas irgi dar nėra patvirtintas, bet kame pasiuntė. Kur traukėt? Atsiprašau, gal žinot, kur biblioteka? Nu kaip baisu mašiną atiduot? Aišku. Gal nesudaužysiu.
Jau kai vėjo jėgainės pamatom, tai jūra netoli. Turėjau pakartoti šitą antrą kartą, dėl video, tai biškiai awkward. Pagazuok! Pagazuok! Sorry, sorry. Stogas off. Taip, make-up'as šitaip dirba. Klipo filmavime. Aš tau sakau, išgerk biškį vandens ir gausis. Taip. Išgerk biškį vandens reikia ir gausis. Ar jūs lyšai iš minio? Išgerkit biškį vandens ir gausis. Jaučiu, kad jisai gerai sako, nu bet galim pabandyti. Gal tu visai pradėk vėlumas, Andriu. O? Yra. Yes! Dabar žiūrim, ką Natalija Bunkė mum paruošė šį kart pietums. Pažiūrėk, tipo vištiena apsukta su šonine ir bulviu. Motherfucking košė. Gerai, stabdom čia tas kameras, susitiksim jau, kai pavalgysim. Pamečiau jau skaičių kelintą lokaciją, bet žiauri kietas kelias. Vienas kameras kaip prisiplešė prie serijos. Aš negaliu yra. Palauk. Biškį palaukiam, tegul pavėsti. O ne, užkaito. Va tavo ir labai. Va tavo ir turėko mašiną. Tai dirbi vis dėlto. Nu ką? Turim hebrą, lėkim kietą lokaciją. Jeigu ką iš mano kameros, aš jums persiūsiu, nėra problemų. Kadras, Remiga sėda į lambą. Palauk atsargiai, lėkia ant 200. Šiandien taip lambo greit nebaidė dar. Nu, kaip išlip seksis? O? Opa. Žiūrėk, geriau antras kartas. Kaip koks stirniuko gimimas. Katas. Duoda prikurėti visą. Dar įlipimą. Pala, liktais nelyja. Gal tas šlatelės kažkaip išjungt? Krentame mašiną. Tam su Faustu ar Kašiorai vėruoja tokius Lamborghini. Ir ką nusprendėt? Kad ne. Tai Šakilas Nilas buvo pasidaręs custom extended. Prailgintą, jo. Nu, aš tai tilpčiau, jeigu reiks pavairuoti. Kreipkitės. Baisi, gerai. Taip, žiūri žmonės vidurį gatvės tiesiog. Tai čia gerai, ar ne? Taip, tai oi, baisi, koisi, baudelė, čia rūkščiai. Kadras, Natalija pila kūrą. Ką aš darau, pilu? Taip, gerai, aš pilu. O į baką. Taigi mes čia, Remiga. Reikia šilarės. Sakiau neduot jam vairuoti. Jisai pirmą pamiršo, kur atbulinis, po to, kur stabdys. Nu kaip, Remig. Nu teko išmokti, a**, lambo apsisukinėjęs, taip apsisukinėjęs, a**, jau bet... Maladėt. Hebra, pirmą kartą uždarinėjo duris, kurios atsidaro į viršų. Uždariau. Šitam klipė turėtų matytis mano vienas kadras. Tai ką, valgė Kievą ar Zrazą? Zrazą. Aš Kievą. Valgė Paulina, Kievą viskas išbėgo. Turim. Muzika, garsiai, šokiai vyksta. Saulės. O čia... Oho. Čia klausia manęs dėl šito, ar sako, čia neliks. Kai nu, aš tikiuosi. Netrinu. Atsileisim. Eik tu, na. A, jisai išsipūs. Atsistosi vietai jisai. Gydytojai visi. Biški blizgas žiūri. Biški blizgat. Numatinam. Ką, biški blizgat matau? Aš ką geriau. Sėdau tada į geltoną lambą, važiavom iki kitos lokacijos. Baisiai pradėjo lyt, net turėjom sustoti palaukti, kol praeis lietus, bet lokaciją pasiekėm sėkmingai, žinok. Susitik mane,
čia šitą lokaciją, tarkim. Vau, čia net nežinau, kas vyksta, bet odų yra belikę. Važiuojam. Gerai, šalia, kai vėl skamba ši melodija. Vasaras mergaitės. Pleistrą užsiklijuok. Vasaras mergaitės. Nu, nekarksiek čia, na. Nekarksiek. Jeigu būtų kažkas išradęs kokį išradimą, kur taip išskėti ir nevelyje. Nu. O ką aš plačialėje sužaidėm? Smėlis, saulį nusileidus, vėl karštai, mane apkabinai. Visi bijo lietaus. Tu tupė, kai grybai buvo lietaus per lietų. Man atrodo, kad mūsų paskutiniai kadrai bus tiesiog lietuje. Lietuje. Kartą šokant pamačiau tave. Padavanai man tave. Šokį lietuje. Praėjo lietus, kuriam laužą dabar. Dabar aišku, kur atsistoji, ten dūmai. Atsargiai lietaus šoka, nesušoka. Va, turim. Aš bučiuoju kamerą, ar visos? Gerai. Visos gal? Aš netilpsim. Nu, tai gal davai, dar. Davai, aš, o visos taip iš šonų. Na, jau, jau. Dar. Puikiai. Gerai. Vieną kartą turim. Kol visą laiką, kai reikia filmuoti prie jūros, tada lievas oras ir lyja. Varam su šaika prie jūros. Lekia. Tai gal prie jūros? Lekia. Toks oras. Ketvirtą kartą jau šiandien. Štai kaip gyvena žvaigždės Palangoje. Kokia čia gatvė? Žvaigždžių gatvė. Mes čia ieškojom. Mes irgi. Aš galvoju, Natalia Bunkai, mes susimesiu ir išimės iš karto. Čia tau nedreikas. Toks šnicelis pas Natalia Bunkę namie. O jūs manim netikėjot. Kebra. Ir dar su lambo variau šiandien. Na, aš kukeliai vasėdinė, bet... Visa šaika valgo. Varysim į paskutinę lokaciją. Palangos tiltas, kuris iš tikro yra lieptas. Mes einam filmuoti ant tilto ir čia turėtų ant tilto atvaryti jie su to žaliu Porsche. Ant tilto! Greito. Čia yra ant tilto ekranas, kur gali pasidaryti asmenukę prisiminimui. Ir tada asmenukė taip atrodo. Oik tu. Oik tu. Porsche ant tilto. Nu, paskutinė scena, ką, kaip, kaip. A tu galėjai pagalvot, kad šitaip stumsi. Kad mes stumsi, tai, bet kad ant tiek. Kai atvariau pirkt tų bodžių, negalvojau, ne. Ir lietuji buvom, ir kaitroji, ir buvo, ir baisu truputį, ir visko buvo, taip? Bet dar... Nesibaigė. Dar nesibaigė. Gerai, kad nebuvo užnisančių žmonių. Greičiau, greičiau. Šiaip jo, dar sena viena tokia didesnė liko, bet jau viskas finišo tiesioji. Ir jau tuoj. Klipas švys dieno šviesą. Kaip jau laukiu. Opa. Natalija. Ir Remis Retro. Antra dalis. Krentame mašiną, pilamės kurą. Paskutinis kadras. Ačiū. Aš jau dabar užsimaniau, kad reikia... Aš ne, dar trūksta ką tau, davai dar. Ne, reikia dar scenos. Jo, reikia. Ką darom, dar.
važinėdavau patsukas būdamas nuo šito tilto su rolikais, o dabar prieš filmavimą tiesiog ant vyro kaune nusipisau. Žodžiai susilaužiu rankos.